Šou verslas. Pinigai. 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 Telelato, milijonas. What do you mean rich? Kažkas ne taip? Limuzinai. Vakarėliai. Pažintis. You know, there is energy in it. Na, Prabangus drabužiai. Muzika. Televizorius, aišku. Ir tai, kad jautiesi reikalingas. You know, there is sex in it. Gražios mergos. Su dideliais papais. Silikoninės krūtės. Daug moterų. Perniukai su plavkiam. Gražus vyrai. Aš nesu viešas. dar ką nors? Nes aš labai noriu dainuoti. O televizijos prodiuserijos darbas suteikia labai daug galimybių. Labai noriu dainuoti. Manau, tai neturi reikšmės, svarbu, kad dirbtų gerai. Po to susilaukti aplodismentų. Sometimes I like fishing. Vėjelis švelniai glosto mano Versace suknelę. Laiškų, gėlių. Šou verslas yra galinga mašina. Tikrai taip. Show business is an amazing thing. Taip. Nu, man patinka laskavi mai, bet čia ne šou verslas. Čia kitas dalykas. Čia liubov. Thank you, Dorcas. Нарjuk. Wait a minute, please. You must be Lipa. Yes, my name is Liepa. Hi, Lipa. Hello. I was thinking that you are pretty, but now I realize that something's wrong. Sorry, what is wrong, Mr. Giannakakis? Nothing, my dear. You are a very attractive woman. That's why I was wrong. Okay, I'm not joking anymore. I understand. You'll be on air in 30 minutes, okay?
Listen to me. Go and drink your mineral water and prepare for broadcasting. Okay, Luigi. Bye. Eros Giannakakis. Wow, koks vyras. Nesvaik. Pati puikiausiai žinai, kad jis čia atvyko naujų talentų ieškoti, o ne pažinčių. Klausyk, ar tu viską nunešiai į viešbutį? Vaisiai, vanduo, vynas. Kaip neleido? Pigmėjai. Taip dirbti neįmanoma yra. Gerai, okei. Kaip dėl castingo? Kiek mes turime mergaičių? Truputėlį per daug. Kiek berniukų? Truputėlį per mažai. Gerai, aš tuoj pats atvažiuosiu ir peržiūrėsiu sąrašą. Viskas iki. Pone viršininkė, jūsų įsakymai įvykdyti. O vyną ir vaisius nunešė į kambarį. Ne. Jis sakė, jai neleido ten eit. Ach, neleido. Bet ne viską paliko recepcijai. O viešbučio administratorius sakė, patys viską sutvarkys. Sutvarkys. Administratorius. Administratorius sutvarkys. Iš kur mes tą agnį iškasėm? Ką, mes iškasėm. Taigi tu pati iš visų CV atsirinkai. Gerai, gerai. Pradėsi žmoniškai dirbti vieną kartą. Liepa, labas, ar turi minutę? Man reikia su tavim pasikalbėti. Dabar negaliu, brangusi, žinok, labai skubu, matai, casting, repeticijos, žinok, bėgu ir bėgu. Durne, sako, pati sakė, atnešk vaisius į recepciją, nu tai ką man, aš taip ir padariau. Atnešk vaisius ir atnešiau, blogai. Aš noriu su tavim pakalbėti apie situaciją. Tu žinai, kas darosi Lietuvoje, aplinkui vien mėgėjai, televizijose mėgėjai, dainuoja mėgėjai, šoka mėgėjai, profesionalams vietos jau nebėra. Rašau verslas, taigi čia vien psichai dirba, argi darbos žmogus veltųsi tokia beprotybė, na. Per coverį iš viso man galvą skauda. Tu supranti, apie ką aš neku. Vakas, tai psichė ir yra. Nu, nėra pakankama originalu, bet, nu, aš tu nieko kito negaliu pasakyti. Klausyk, įtrauk mane į šitą projektą, jis man labai svarbus. Aš žinau, kad tu gali man padėti. Šou verslas. Šou biznis. Kaip man vis... Pupuliukai, nepergyvenk. Aš pabandysiu. Mes ten draugai, žinai, dėl tavęs, tai žinok, galiu viską. Bet tu nebandyk, tu padaryk. Aš pabandysiu, bet nieko nepažadu. Ir greičiausiai nieko nesigaus, nu sorry. Gerai? Durų pasaulis. Taip. Apsiraminam. Dirbam. Sorry. Nu viskas, žinok, iki bėgu. That's enough. Yeah. Thank you. Kągi tu žmogau pasaulį šitame veiktumė be gėrio ir grožio širdyje ir kas daugiau pabudins Next, please.